Aš esu Ana Gezer, šitos parduotuvės savininkė. Esame parduotuvė, kuri yra be pakuočių. Arba maksimaliai mes stengiamės, kad jo pakuočių nebūtų. Ir tai yra ekologiško. 90% šitų produktų yra ekologiškų. Visų pirma, prieš tai mūsų įmonė dar seniau gyvuoja, mes daug fasuodavom ekologiškų produktų. Tai automatiškai, kai paskaičiuoji per metus, kiek tu išleidi į rinką plastikinių maišelių, tai pradėsiu susimastyti apie tą ekologijos svarbą. Ir ilgai kažkaip galvojom, kad reikėtų mums to mažmeninio taško pirminio. Tai tas mažmeninis taškas, nesinorėjau jo padaryti kažkokio tai įprastinio ekologiškos krautuvėlės. Tai dėl to kažkaip pradėjom domėtis, sužinom, kad tokia yra Bio Johnson, kuri ten yra Zero Waste judėjimo viena iš tokių pagrindinių pradininkų. Ir pradėjom žiūrėti, kad yra tokių parduotuvių, kur iš vis apsieina žmonės be pakuočių. Tai iš tikrųjų čia nėra labai kažkas naujo, mes, gal ne mes vaikystė, bet mūsų tėvai matė tokias parduotuvės. Jos būdavo anksčiau, viniodavo ir popierinimai ir popierį, nebuvo plastiko iš vis. Tai va, tai čia grįžimas toks prie pradmenų, bet ir iš kitos pusės savo veiklą kažkaip nukreipiam į kitą linkmę ir sumažinom tų pakuočių kiekį. Žmonių įvairių labai ateina. Ateina tokių grinai, kurie pasirinkė yra tokio Zero Waste kelią ir jie ateina su savo maišu, kuriame yra ir stiklainiai, ir vairius maišeliai, buteliukai. Jie ateina pasiruošę ir labai džiaugiasi, kad jie gali praktiškai viską įsigyti čia. Kita kategorija žmonių, kurie ateina tiesiog nežinodami, bet kada jie sužino, kad jie gano už tai nuolaidą papildomą, gimsta tam papildoma motivacija ir interesas. Ir kitą kartą, arba jie iš karto pradeda ieškoti kažkokį randą maišelį pas save rankiniai, arba kitą kartą jau pasirūpino to maišelį. Tai va, tai tokia nuolaidinė motivacija. O yra dar tokių žmonių, kurie, bet čia gar mažiausia dalis, kurie netgi prieštarauja šitą idėją ir sako, kad kaip aš atėjau parduotuvę, man neturėtų aprūpinti dar maišelį, turi pakuoti ir dar maišelį duoti išsinešti. Tai va, tai su tokiais, aišku, švelniai diskutuojam, bet jų yra mažiausia dalis. Yra žmonių, aišku, kurie net, bet čia vėlgi sakiau, labai maža kategorija žmonių, nes vis tiek atėjo žmogus čia, iš vis girdėjęs apie ekologiją ir kas tai yra, jis nors supranta, kad plastikinis maišelis yra blogai. Gal jis nesupranta, dėl ko tai yra blogai. Gal reikėtų galvoje pagaminti kokį nors šitą delfino arba ryklio nuotrauką, kaip jis ten išplaukė iš vandenyno, kad geriau sumotyvuoti tą žmogų, bet esmė ta, kad ir jų yra labai mažai ir sekasi iš tikrųjų su jais diskutuoti. Aišku, norėtųsi, kad šita parduotuvė būtų dar daugiau produktų ir kad atėjęs žmogus galėtų praktiškai viską, kai jis nuės į paprastą supermarketą, įsipilti ir išsinešti. Tai šiam momentu čia trūksta būtent cheminės tokios pusės, tai yra būtinės chemijos, kažkaip ploviklių, muilų ir taip toliau, tai manau, mes kažkaip plėsimės tą linkmę.